Na, ką jūs sugrįžti visi, su mumis sveikinti Vilas Miškutis ir šiandien žaidžiame R54. Ir šiandien epizode mes esam Ulburge, tai va, šiandien epizode mes gaudysim linus, tai va, dabar užsidėsiu biškį didesnį kabliuką. Tai bus S1, gerai, Honeydoad, va čia va ir mesim. Tai va, spotas yra 42-20, mapė yra F8, tai va, labai aktyvus spotas, klipis from 6 to 8 meters, klipas nuo 6 iki 8 metrų, štai. Ką naudosiu lūprėgą. Ten šmeksa, kur aš taip galite pasidaryti, jums reikia 50%, jeigu norite tai pasidaryti. Va štai receptas, tai yra cornflour, breadcrumbs ir hepseed oil. Tai va, naudosiu 7,8 kilflaro karbono lyderį ant šitos meškerės. S1 kabliuką ir honeydoad. Va, ant kitų meškerių naudosiu biškį kitokį, tai parodysiu. Čia jau yra. Trofeinis karosas, žiūrėkit. Ok, nice. Trofėjus, bent jau tos gerai. Ok, galim užsimest. Vėl va čia va tiesi. Ir ant šitos miškės naudosiu 6,4 kilų lyderį. Tai va čia bus ir atkamos spalvos. Tai va kitą spalvą pabandysiu, patestuosiu, pažiūrėsim, kur geriau kimba. Ant trečios miškės irgi panašiai viskas galimas, kitas pats. Jis pats ir sudėta yra. Tai va, tik va mat, susitaisiu pagaliau adrieticiją. Tai visai gerai rytė, sakyčiau, normaliai yra. Linam karčiam naudosiu. 13% kainavo 80% frikciono sutvarkyti. Tai tas yra žiauriai awesome. Iš viso būtų 8 kainavę, bet dar grįsus tvarkiau, tai buvo iš viso 13, tai va, žiauriai awesome dalykas. Tai va, galim tada palaukti biškį, pabandyti kažką pagauti, kad koks lynas neblogas pasitaikęs ir va matot. Ir antra žuvis jau yra mūsų trofeinis karosas. Okay, turim ant pirmos miškerės. Čia tikriausiai bus silynas, štai pirmasis šiandienas silynas. Va, iš karto pakyba. Ir va, 915 gramų, visai toks gražus linukas pakyba. Man patinka tokia, nice, neblogas silperį irgi duoda. Tai va, vėl užsimetam, va čia va tiesiai. Ir man kažkaip dabar meškerės neleidžia padėti, o štai leido. Gerai, prisitraukiam. Tai va, ant šitos piškių užsidėjęs, kad matau tokią žilką, tai čia tiesiog... Paskui pasikeisiu, dabar pinigų neturėjau, nes barakūdą buvau pirkęs. Ta meškerė šamam gaudytis, tai va, dėl to. Ir reikės pasikeisti tada šitai. Ne, aš vis tiek šitą meškerę rytę naudosiu vien tik tai karšiam kokiam panašiai. O ateityje nusipirksiu bunecefan, ar kaip ten tie meškerių pavadinimai yra. Tai su pointsiais po 3000 kainuoja viena meškerė feederiai. Tai va, naudosiu va tuos paskui. Bet kol kas dabar man dar užtenka. Okay. Žiūrėkit, vinioja pirmą meškerę. O mokiai, čia arba lynas neblogas, arba karpis, žinokit. Tai va, karpį tikrai neišvengsiu šitam spote. Bet žinokit, jeigu čia ne karpis, čia turėtų būti neblogas lynas. Ir čia yra karpinė iš viso meškerė, kurios aš nesu naudojęs beveik. Labai senai naudojau šitą meškerį, jinai yra 27 kilų. Bet man šiaip dabar žiauriai gražiai jinai yra. Kiek žiauriai gražiai atrodanti. Ant trečios matau meškerės irgi yra. Ten yra adrieticija. Bet jisai kol kas nepasiduoda. Žiūrėkit ir bėga toliau. Okei. Visai neblogas turėtų būti čia koks lynas, sakyčiau. Man patinka. Jeigu čia lynas, aišku. Aišku, gali būti ir karpis, va šito irgi neišvengsit. Daug šansų yra, kad čia ir karpis. Bet gali būti ir lynas. Tai va. Okei. Visai labai jau jis nuo manęs bėga, gerai, man reikia bėgti jau per tiltą, nieko nepadarysim. Reikia man bėgti paskui jį. Karpė, gal, nežinau, tikiuosi ne karpis. Jau palyginus lengvai parstraukiam, okei, jis eina prie mūsų jau. Čia jau eina jis dalykas ir jo, čia yra karpis, matau švadėgos, common karpis. Nu, bent jau common karpis, žinokit. Common karpis yra geriau negu grass karpis. Jie daugiau silverą duoda. Tai va, tas nais dalykas. Ir jisai dar vis bando kovot. Neleisiu jam. Okei, tai va, ant 7,8 kilų lyderio ir 14 kilų rytas, tai... Čia nekaip, žinokit. Nieko gero tas toksai karpis pakybės. Rodos, iš čia karantė jau. Jo, jis karantė yra. Okei. Neblogas, sakau, karpiukas toks. Va,
8,6 kilo, žiūrėkit. O, visai neblogas. Dar kaip karpiui. Tai va. Tai va, sakau, jeigu turit lacertą, šiaip nepatarčiau į čia linų gaudyt. Aišku, galit rizikuot, bet tikrai labai ryte laužys jums, nes tikrai neišvengsit karpių. Karpis yra labai dažnas dalykas, ypač Alburgen Honey Dout. O, žiūrėkit, kas čia su meškere daros. Ant Adriaticija yra. Nice. Gerai. O, krūšiank arp kylas. 200 nice. Neblogai. Gerai. Va, štai ant šitos yra. Čia yra ko man karpis. Va, man atsakau. Dar vienas. Ne va, gerai, galim užsimest tada. Gal tai yra ant pirmos ir trečios meškerės. Nice. Štai žiūrėkit, dar vienas gražus linos pakybo. Va, kylas 531. Ant trečios yra. Adriaticija. Okay. Štai dar vienas linas gražus. Ja, linai mato tikrai aktyvus dabar šitam spotė yra. Va, 907 gramai. Va, matot. 3 linai markeriniai per vieną minutę. Tai čia yra labai geras ženklas, žinokit. Tikrai aktyvu. Tikrai patarčiau ateiti, jeigu norit pasigauti linų. Matot, rankščių pagavom. Tai iš jūsų kol kas 4 linus surim per 10 minučių. Visi markeriai. Va, tam esmė. Tai va, tik tai sakau, su karpiais biškiai atsargiau būkit, va, kartais būna ir karosų va pasitaiko, va, šiandien ir karosų trofėjų pagavom, kas irgi yra visai nais dalykas, sakyčiau. Va, žiūrėkit, vėl ant pirmos miškirės kimbatos, irgi visai gerai yra. Tai va, ir man rodos dabar Alburge vykli, pamatysit galbūt, kad yra ant kotė cheese pagaunami, tai va, galit pabandyti ir kotė cheese, va, matot, yra pagaunamų. Ir žinokit, daug kas būna karščių spotė, girdėjau, kad pagavo ten, kur video buvo padaręs karščių spotė, pagavom dar linų trofėjų, va tas yra awesome dalykas, šiaip įdomus. Ir va štai turim Gibel Carp, 659 gramai, ok. Nedidukas, bet vis tiek. Okay, karosas ant žuvis. Pirmos. Ir čia yra karosas, ir antros yra. Ant trečios matau kimba. Ir čia nežinau, kas čia yra pakybė. Ir čia yra trofeinis dar vienas karosas. Ok. Štai. Du kylai, nice. Neblogas toksai jau. Visai sakyčiau gerai, man tinka. Ar iš tai Adriaticijos turim ir dar vienas linos. Matot, ant kiek aktyvus jie. 823 gramai. Kiek čia linų jau turim? 4, 5. 5 linai per 10 minučių. Visiškai visi markeriai, du trofeiniai karosai. Tai va, sakau, žiauriosim. Čia biškai taip neturi būti, va gerai dabar. Ok, turim visų miškirių. Po vieno trijau, žiūrėkit, va dar vienas linas. Šitą kartą ne markeris. Nu, markeris, bet ne chat markeris, bet vis tiek linas. Matot, pakibo. Tai va, linai tikrai gerai ima. Štai dar vienas linas, matot, šitas iš viso ne markeris, bet šitą paleisiu, žinokit. Tai va, o čia nėra žuvies, čia tik pasigličinę tas dalykas būna kartais, tai va, visai normaliai, sakyčiau, nemažai, žinokit, linų tikrai patariu ateiti. Labai daug šansų, žinokit, ir trofėjų yra pasigauti, tai va, tikrai galit pabandyti. Tai va, einu dabar, parsiduosiu žuvį, dabar einu per šitą teltuką, čia gal greičiau bus, nežinau, bet vis tiek tiesiog praeisiu. Gerai, tai eisim parduosim tada linus, tikrai šitas spotas, sakyčiau, turbūt vienas aktyviausių. Kuri turėjom linų spotų jau ilgą laiką. Atsimenu tam spotę, seniau ant Dice Cheese Belen, kaip linai kypdavo. Per dieną galėtų vieną kokį 2-3 trofėjus pasigauti, kas būdavo seniau mind-blowing. Tai va, ir dabar šiaip yra visai wow, tik tai šį kartą ant Honey Dout. Tai va, jeigu norite Honey Dout atsirakinti, reikia 55%, tai va, tame esmė. Tai va, einam tada, pasižiūrėsim į kafeį, nueisim į Fish Market, pasižiūrėsim, kas ten gero. Gal reikia kokio lino, gal ir ne. Tai va, reikia 7 korozų, tai va, aš galėsiu dar, aš dar tikrai bažbiosiu, tam pasirinksiu. Trofeinio blio karpio reikia, okei, ko dar čia reikia. Gerai, nieko kaip ir nebuvo ten. Tai va, 76 silverą per 23 minutės. Vien su linais mes uždirbom 26 silverą, matot. Ir per tiek laiko, kai taip linai gerai kimba, tai čia labai geras dalykas, sakyčiau. Trofeiniai korozai va, daug duoda, nemažai. Tas karpis 15 davė. Va, galim parduoti ir viskas kaip ir pardavėm, kas yra visai nais dalykas. Visai normaliai silverą uždirbom, tai va, visai gerai yra šitas dalykas, bet jeigu kelsit vien tik dėl linų į Honey Dout, tai pirmiausia jūsų vietoj, ką sakyčiau, nepaturiu kelti, jeigu neturi ten dar tam tikros atupo, panašiai su lacerti gaudot, aišku, jūs galit pabandyti, bet žinokit, jum trofėjus tikrai daug spūlins, karpis gali koks pasitaikė, tai va.
Kelčiau biškį, kad turėtumėt biškį geresnius gal setupus, kokius 8 kilų, dar kažką tokio, nes žinau, kad karpį tikrai ten išvengsit. Tai grinai neįmanoma, nes karpiai labai mėgsta honey daug, tai va tam esmė. Aš jau galit pabandyti, nieko nesakau, negalit bandyti. Tai va, jo, manau, baigsiu dabar šito video, tai va, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Su mes buvau Šmuškutis, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką. Ir susitiksim kitam epizode. Ate.